Armenii, kada paskutinį kartą buvai su šeima, kai eglutės spygliai tau įstrigo giliai į akis, briedžiai sus ratus aplink jaukius tavo namus, o lemputės žibės mūsų širdys mirgės. Vaikai eglutę kratys ir tikėsis, kad kas iškris. Kalėdinio sniego keliu pasiklydė siela, sugrįžta namo. Sudaužyta širdys vėl tampa viena, tai ir yra didžiausia dovana. Lauk stebuklo namuose.